esmė tokia buvo su šitu daiktu, kad aš pas tėvus ten kažkaip atliko šitas iš tokio sodo namelio, liko ir man gaila išmest, galvoju, nu blemba toks sąžiniai daiktas. Šiaip šitie modeliai, man atrodo, jie yra gana populiarūs buvę Lietuvoje, nes jų daug gali visur pamatyti, jeigu ten pasaukius senelius garažos ar dar kažkur tais. VEF Spidola 232 būtent. Jie negaudė FM bangų, tik tai AM. Jie ten labiau žinome turbūt tėvelių ir senelių. Gamintas aišku, VEF fabriko Rygoj nuo 79 metų. O VEFO fabrikas tuo metu gamino praktiškai viską, turbūt žino tenais. Nuo telefonų iki aviacijos ten jie varė pramonę. Žinai, sovietmečio kaip jie įprasta būdavo. Dideli fabrikai. O jis skaitėsi nešiojamas tranzistorinis radio imtuvas, jeigu kažką sako. Tai idėja mano tokia buvo, kad realiai jisai pats kaip aparatas, jisai įsijungė man ir jisai nu, veikė, techniškai jisai veikė, bet iš jo naudos yra visiškai nulis. Nėra ką veikti su jo, jisai bangų negaudo, šnypščia tik tai daugiau nieko. Bet vis tiek aš kaip žinai, išmės gaila, tai aš išėmiau jo vidurius, galvoju išimsiu visus jo vidurius, pakeisiu garsiakalbį į kažkokį mandresnį, kad būtų gražiau muziką klausytis. Įdėsiu stiprintuvą, kad tas kolonkės drivintų ir bluetooth prie to pačio. Įkišiu lipo bateriją, kažkokią irgi, kad ilgiau galėčiau klausyti muzikos, nes originaliai ten veikė nuo neatsimenu, kokių ten tų batareikų D tipo, man atrodo, tų didelių tokių storų pirštų. Ir ten jos dėdavosi, daug jų ten dėdavosi iš tikro. Kad ten 9 lygtais voltai turėjo būti iš viso. Ir ten žiauri neekonomiška atrodo man, bet, nu, tarkim. Ir išorę palikti kiek įmanoma originalę norėjau, kad tipo būtų galima nu, ten, kad realiai viskas funkciškai iš išorės veiktų panašiai, kaip ir veikė, tarkim, ten sukiot gali tos visokios rankinėlės, tai aišku, jos nieko nedaro, bet gali jas sukioti. Ir tarp kitko pavyko padaryti man va šitą reikalą, palikti, kad sukioji, reiškiasi, tą rankiną ir bangas keitalioja. Va. Nu, aišku, bangų čia nekeitalioju realybėj, bet toksai butaforinis daiktas. Tai pradžia viso to buvo tokia, kad aš atsidariau jį, pasigrožėjau tais ranka pieštais takeliais ant PCB ir tada viską išėmiau ir išmečiau. Ten buvo išardyti, tai ten išardžius ten buvo jo, elektronikos pilna, tai man patinka ta tokia senovinė elektroninė technika, ten kažkas tokio yra. Dar tą lydmetalį, kai bandai išlituoti, tai tas kvapas toks senienos pareina, žinai, ne to kanifolijos kvapas, bet toks senienos kvapas, kaip čia pasakyti, neužuodęs, nepapasakos. Pirmiausia, reikėjo man pakeisti mygtukus šitam VEF-e, nes aš norėjau, kad jie liktų kaip yra, bet jie darytų kitokias funkcijas, nes vienas buvo treble, valdyti kažką ten toną turbūt garso gali valdyti, kitas buvo pašvietimas ekrano, tas toksai, čia matot, reiškia, jau buvo galima paspausti vidurinį mygtuką ir įsijungdavo pašvietimą šito ekrano ir pašvietimą šį čia, kad tipo koksai diapazonas. O šitas mygtukas įjungdavo patį agregatą. Tai, o tie mygtukai, aišku, rusiški tokie P2K vadinasi, ir jie yra baisiai baisus. Iš tikro, jeigu juos reikia išardyti, iš tikro, jų net nesurinksi, neįdėsi į šitą rėmelį, neišardęs, va šitai. O kai išardai, tai paskui surinkti ten yra ką veikti, iš tikro. Tai vienas mygtukas jungimo buvo parėjęs ten, nelabai fiksavosi. Aš galvojau, paimsiu, sukeisiu su treble mygtuku, nes to nenaudosiu. Aš naudosiu tik jungimo ir pašvietimo mygtuką. Tai kai aš išardžiau, pirmiausia, pamečiau fiksatorių čia ant viršaus. Tada galvoju, nu,
nereik man jo, paimsiu iš kito mygtuko. Paėmiau tada, reiškiasi, nu jau apkeičiau ten išnešyti ne taip. Bandau surinkti, įdėjau spiruoklę, prilaikau spiruoklę, dedu tą fiksatorių, pist, nušovė spiruoklę kažkur į kitą speiso galą, nerandu. Nu, gerai, tarkim, paimu vėl tą spiruoklę iš to, dedu vėl nušovė, nu, kaip ir nebėra variantų žodžių. Ir paskui dar tenais tas mygtukas yra, kad čia nelabai matosi, bet va čia šitoksai yra daiktas, kuris iš kitos pusės dedasi, o gal ir šičia matos toksai guziukas, tai po juo yra va šita adatėlė tokia, kurį jis įstato va, ten kitoj pusėje to mygtuko įsimeta jinai, tada užsida šitas ant viršaus, reiškia, si tą datą tokią va išlindus būna, ir ten, kai tą mygtuką spaudi, ane, tai ten ta kelias plastikinis yra, kur tą va judina ir ten fiksuojas kažkaip ten, kai spaudai, ir žodžiu, tas daiktas prilaiko, ten, nežinau, over-engineerintas tas mygtukas iki negalėjimo, man atrodo. Tai aš ten šitus nesurinkęs galiausiai tų mygtukų senų, galvoju, ką man dabar daryti, iš kur aš gausiu tų mygtukų, kaip man juos iš viso gauti, žinai, nes aš net neįsivaizduoju, kad aš apie reikalas pasižiūriu, gal skelbė LT, rasiu kažkur, tai pradėjau googlinti, žiūriu, o, Evita Kaune, pardavinėja tos mygtukus būtent dar. Tai, nežinau, gamina gal jos, nes jie tokie kaip nauji visai, supranti, atrodė. Nu, variau nusipirkau ten 2 centų gal, vienas mygtukas buvo, tai nusipirkau aš 2 jos. Ir ar 3, 2 panaudojau, vienas liko. Nu, ir žodžiu, tai surink pavyko visai neblogai, tai aš jas paskui dar remelį sudėjau. Tai jeigu reikės, tai tokių mygtukų pasirodo, galima nusipirkti dar vis. RCL, tai mačiau, pardavinėjo suderinamos mygtukus, tipo tinkamos PDK, bet ten ne tie mygtukai, bet jie atsit compatible. Na tai aš pirkau šitos originaliai, kad būtų. Ir dar, tipo, šitie mygtukai turi dvigubą funkciją tokią, kad jie gali fiksuotis ir gali nesifiksuoti. O kaip padaryti, kad nesifiksuotų, tai įdėti plastikinį žiedą ant jo va šičia, tarp spyruoklės ir fiksatoriaus, ir kad, tipo, nedaspaustom iki galo. Tai, ta prasme, nedaspaudi, bet kontaktai susiliečia ir kontaktas yra, bet neužsifiksuoja tiesiog. Nu, rusų išmislas. Va, ir paskui buvo man įdomu ir taip pat perdaryti šitie ledai 4, jie originaliai ant tos radijos kažkokį tai signalo stiprumą ten jie rodydavo. Aš kiek mačiau YouTube'ai ten, kaip ten veikdavo, tai ten kažkaip tai, kažkur tai kažkokį tai signalo stiprumą, turbūt tų radio bangų signalo stiprumą kažkaip ten matodavo, bet ten šokinėja pastojai, aš nespratau, ką ten jis turi matuoti. Ir informacijos taip pat nelabai radau, rusiškai skaityti nemoku, tai galbūt jeigu buvo parašta kur nors, tai aš nežinau. Jeigu kas nors žino, kaip tai veikia, norėčiau visai sužinoti. Bet man jų nereikėjo, tai aš juos išėmiau vėlnio, išmečiau šitą ir visą, galvą panaudosiu tos pačius ledus, bet pradėjau aš tikrinti juos, vienas nusprogo iš karto, tai galvoju, ai, pasikeisiu. Pasikeičiau aš tos ledus, rėmelį tik pasilikau, visą kitą išmečiau. Nusipirkau tada tie tokie lipo vienas S arba ten 2S arba 3S yra tokie indikatoriai. Neturiu nuotraukos, bet yra tokie indikatoriai. Jį galima išlietuoti ekranėlį jo ir pinautas. Aš jį blogę aprašęs su visą šitą detaliai, su tais pinautais ten irgi pasižymės, tai jeigu ten paskui nuorodą duosiu, į ką įdomu. Nu ir išlietuojate ekranėlį ir galite savo ledus pasijungti, kokius nori. Pagal tai, kas čia užsidega. Šitipo skirtingi pinai užsidega prie skirtingos įtampos. Nu tai aš va pasidariau, nusipirkau ten ledų, įdėjau varžas, ant plokštis lietavau, pajungiau laidžiukais prie tos modulio ir viskas labai gražiai veikia, va, matuoja visą įtampą. Va, ir, o garsiakalbius panaudojau, darbe buvo mikrolabo kolonkė, padėta išmetimai. Šitos kolonkės setupas parsiduoda, jos 2 parsiduoda, viena būna
sustiprintuvo kaip pagrindinės spikeris ir šitas būna toksai papildomas, atsit kairė dešinė. Tai buvo, kad nusprogo tas pagrindinis ir liko šitas vienas. Jisai be stiprintuvo tiesiog garsia kalbiai dėžiai. Ir jis buvo padėtas kaip nenaudojamas išmetimui. Nu, tai aš paėmiau tą, išsilupau žemų ir vidutinių, turbūt dažnių čia garsia kalbis ir tviteris viršui. Tai aš juos du panaudojau. Didžiuliam garsiakalbiui nereikėjo ten praktiškai nieko daryti, tik tai skylės išgręžti, o Twitteriui reikėjo iškapot skylę. Va štai. Laimė man tai, kad tas radio dizainas toksai yra, kad tas matosi, kur rėmelis čia va, tai jisai eina per visą radiją ir jisai realiai toksai rėmelis yra. Ir po to rėmeliu yra oro tarpas ir tada va, dar plastiko gabalas šitas yra. Tai jeigu išpjauni tą plastiko gabaliuką, tai pasiro tos grotelės ir nieko papildomai dai dar nereikia. Labai daug. Ir šitas man patiko. Nu, tai aš dar padėjau čia tokius pamušalus, atsit, kad šiek tiek pakelti, nes reikia pakelti nuo tos plastmasės, nes nuo vibracijų tas spikeris ten... Jo, kaip čia ta dalis vadinas, nežinau, nuo vibracijų nei truputį išlenda iš viršaus. Tai reikia pakelti tiek, kad neliestų korpuso. O kad pačiam vidury dar palikau ir ten toks rėmelis yra, nu, faktiškai buvo, kad, kur čia tas nuotrauka. Va čia, kai išimi visą šitą reikalą, atsidarai tiksliau tą dugną, tai čia yra toksai rėmas vidui. Ant ko ir sudėta visa elektronika, tai būna galima tą visą rėmą iškelti iš to korpuso ir tipo, daryti ką nors. Tai aš išėmiau iš jo, palikau tą rėmą ir į jį sumontavau viską. Rėmą reikėjo čia gabalą nupjauti, kad tas spikeris galėtų tilpti. Ir ten paskui dar baterijai apipjaustyti, kad tilptų. Bet buvo labai viskas ten gerai. Batareiką padariau iš ten tų laptopų celių, suvirinau 3S gavose. Turėtų būti apie 4 amperų valandės, aš taip spėju viso. Ir kad nesilankstytų ant šito manieros gabalo pridėjau. Spikerius pajungiau prie stiprintuvo 15. Šiaip tipo stiprintuvas paveža 500 vatų, tinka ir 15, nes spikeriai yra mano 15 vatų. Aš ten nusipirkau iš AliExpress'o, tas stiprintuvą kartu su Bluetooth'o jisai atėjo, pajungiau galvoju dabar, tai man bus galvos skausmas spręsti tą ground loop'ą, nes ten birks. Bet man labai pasisekė šitą vietą, kad tas stiprintuvas kažkaip ten jisai turi būti turbūt izoliacija nuo to, kad visiškai jokio garso nėra. Įjungi ir tyla, kol nepajungi Bluetooth'o. Nu, kai muzika reikia groti, būna gerai. Bet šiaip nebirzgia, kaip jisai. Bet ta praeita kolonkė, kur dariau, kai ten, jeigu tyla, tai girdėsi birzgia kažkas. Tai. Ir žodžiu, pilnų gazų, atsukus garsą, ten viskas labai fainai veikia, nei iškraipo, jokių ten plerpimų nėra. Nu, fainai. Nu ir va, ir pradėjau surinkinėti. Pajungiau tuos mygtukus, pajungiau tą indikatorių, spikeris, ten tviteris, padariau, kad važinėtų tas bangų reikalas. O kad tą padaryti, tai reikėjo nukirpti seną virvutę, kuri buvo taip pat suviniota ir ant ten potenciko kažkokio, tai tą potenciką reikėjo išimti, išsiemė tada, reiškiasi, vienas toksai ratukas ir dėl to atsilaisvino virvė, tai ją reikėjo nupjauti ir išėdėjau naują virvę, ten dar kol sugalvojau schemą, kaip ten turi eiti aplinkui, nes per šį čia praeina, šį čia ratą padaro, tada šį čia eina, čia apsivinioja 3 kartus ir čia susiriša kažkur tais. Ir ant to šitoj vietoj kabinasi tas indikatorius, kur važinėjo, tai į kairę dešinę, kai sukinė yra tuką. Ir bateriją pajungiau čia ir tada 12 voltų inputas čia ir audio autas šį čia. Su audio autu, tai šiek tiek klaida buvo padaryta, nes aš pajungiau tiesiai iš stiprintuvo, kad eitų. Tai reiškia, labai neišeina pajungti to, jei kokį nors speakerį, lainina, tarkim, jeigu nori pajungti, tai labai didelis garso signalas.
ir nelabai išeina sumažinti, nes aš naudoju būtent tą tokį audio switchą, kur tipo įkiši audio jacką ir tada išjungia kolonėlės ir tada visas inputas audio eina per, nu, išeina, reiškia, per tą jacką. Ir kolonėlės nebūna naudojamos vidinės. Tai dėl to aš negaliu įdėti jokios varžos ant source'o, tada turėsiu aš dėti. Jeigu įdėsiu ant source'o, tai tada į speakerį išeis per mažas signalas ir man išeina šito, reiškia, sumažinti. Tai jeigu sekantį daryt tokį, tai aš užsisakyčiau ar bandyčiau rasti stiprintuvą, kuris pavilktų šitas kolonėlės be Bluetooth'o integruotų ir Bluetooth'o atskirai įdėčiau. Tada galėčiau iš Bluetooth'o signalą nuvesti į audio out, kad tą galima būtų į kokius nors speakerius pajungti, kokius nori, nes dabar tas out, audio out tiesiai į stiprintuvą eina. Tai aš galiu tik tai dar tokios kolonėlės arba 500 W kažkokios kolonėlės tiesiai pajungti, negaliu į stiprintuvą įkišti, tarkim, šito reikalo jau. Arba nebent kažkokį spėt laidą pasigamint audio, kuris jau varžo turi ant savo linijų. Nu ir, va, taip, čia tas surinkimas, audio mygtukai, čia tas surinkimas, šitas turėjo dar prisiveršti ant tos dalies, kur aš išpjoviau rėmelio, tai aš tiesiog medienos gabaliuką prisukau, ten viskas gerai laikos. Ir va, viskas. Tiek to darbo. O vat, aš norėjau padaryti, kad būtų pašvietimas pajungu šitą, bet nuo baterijos kažkaip tai nenori šviesti man. Pajungiau tiesiai nuo baterijos tas lemputės per jungiklį, bet nenori šviesti. Kai jungi, tai... Vat, tai, žodžiu, rodo, kiek baterijos likę, bet ekraniukas neusišviečia. Tai šitas mygtukas nedaro nieko, po parašyti treble ar tembr, o ne treble, tembr parašyta. O šitas jungimas, kai jungi, tai čia girdisi. Nu ir dabar laukia, kada prisijungs prie Bluetooth kokias nors. Dabar ritmas kva. Ar galima jungtis prie Bluetooth ir leisti. Aš čia kiek išbandinėjau pilnų gazų, tai laukia labai garsiai skamba. Užtenka visai. Jau net buvo, jeigu ant stalo laikai ir leidė muziką su daug žemų dažnių, tai šitas yra pavojus, kad tiesiog nukris nuo stalo, nes jis ant tiek vibruoja visas. Turiu vieną video, galiu parodyti, kaip ten ant stalo jis man šokinėja, kaip paleidė. Tai gal padukų tiesiog užtektų? Neautentiška būtų. Giedrius čia sufleruoja, kad čia kaip senos Nokios 330 stovės išnėta. Jo, jo, jo.